Birštonas – Nemuno Vingiuose įsikūręs kurortas, kuris vilioja ne tik kvapą gniaužiančiais vaizdais, mineraliniu vandeniu, ramybę, sutvarkytomis gatvėmis ir parkais, bet ir galimybę ilsėtis labai įvairiai. Rašytinės žinios apie Birštoną siekia net 14 amžių. Pirmą kartą Birštono vardas paminėtas būtent kryžiuočių kronikose, yra jau viduramžiai, ir ši vieta buvo aprašyta kaip Birštein, kaip vietovė prie sūraus vandens. Birštoną reikėtų lankyti ne vieną ir ne du kartus, nes čia yra ką pamatyti. Jūs galite keliauti mineralinio vandens maršrutu, galite lankyti miesto parkus, kopti Vytauto piliakalnį arba apžvalgos bokštą ir Birštoną bei jo apylinkės apžvelgti iš viršaus. Atvykdami Birštoną, būtinai aplankykite ant Škėvonių guburio iškilusi Naujutėlaitį, aukščiausią Lietuvoje Birštono apžvalgos bokštą. Tik čia išvysite garsiasias Nemuno kilpas ir kraštovaizdžio įvairovę. Bokšto aukštis siekia 55 metrus, o jo metalinė konstrukcija tęsia lietuvių gynybinės architektūros tradiciją. Labai smagu, kad šitas bokštas pritraukia daug žmonių ir šitą vasarą ypatingai pačioje pradžioje buvo taip, kad netgi teko laukšti prie bokšto eilėse ir iki pusantros valandos, ir iki dviejų valandų, bet žmonės buvo krantrus, buvo labai supratingi. Tiesiog atstovėjo tos eilėse ir pamatė savo kelionės tikslą. Tai yra unikalus statinys, jisai pastatytas ant Škėvonių gūbrio, kuris yra 92 metrai virš jūros lygio. Bokštai yra 6 apžvalgos aikštelės, atokvėpio aikštelės, kur žmonės gali palisėti, atgauti jėgas ir lipti toliai į viršų. Bet noriu pasakyti, kad labai yra patogus lipimas. Tos pakopos taip sudėliotos, ta konstrukcija taip sudėliota puikiai, kad jokių problemų žmonėms, netgi turintys kažkokiai truputėlį negalę, nėra problemos išdipti ir tą apžvalgos aikštelį galima pasiekti per 7 maždaug minutės. Įveikę apžvalgos bokštą ir pasigrožėję panorama, keliaukite į patį miesto centrą aplankyti vieną seniausių Lietuvoje išlikusių medinių kurhauzų. Jame nebuvo lošimo namų, banko, tačiau vyko rimtosios muzikos koncertai. Ši tradicija išliko iki šiol. Tai, ką matome šiandieną, tai yra trečiasis statinys, kiek yra žinoma. Pirmasis statinys tarnavęs kurhauzu buvo jau 1863 metais. Pastatas pats kito, pirmojo pasaulinio karo metu jis buvo nukentėjęs nuo gaisro, tačiau buvo perstatytas būtent po gaisro ir tai, ką šiandieną mes matome, tai buvo atkartojimas to statinio, kaip jis buvo atstatytas būtent po gaisro, kuris vyko pirmojo pasaulinio karo metu, kuris šiandieną tarnauja kaip koncertų salė, kartu su restoranu ir parodų salė. Tai šios funkcijos atitinka istoriškai susikloščiusias funkcijas, dėl ko ir buvo statomi kurhauzai. Beje, patys kurhauzai ir jų tradicija yra kilusi Vokietijos kurortuose ir Lietuvoje jų ir išlikė labai labai mažai. Tai vienas iš jų yra būtent Birštone. O išskirtinumas Birštono kurhauzo toksai, kad jis yra visas medinis. Medinių kurhauzų Lietuvoje tik tai čia, tik tai Birštone. Visai šalia kurhauzo užsukite į turizmo informacijos centrą, kuris yra įsikūręs istorinėje kurorto valdyboje. Čia rasite daug informacijos apie tai, ką verta pamatyti Birštone. Tai kurorto valdyboje buvo kabinetas, kuriame darbavosi vyriausiasis gydytojas, kuris prižiūrėjo visą kurorto veiklą, tyrinėjo procedūras ir paskyrimus duodavo atvykstantiem į kurortą. Taip pat kurorto valdyboje buvo ir miegamieji kambariai, kuriuos įsikurdavo seselės ir personalas. Ir teko rasti informacijos istorinės, kad vasaros metu surinkus telefone numerį 9 buvo galima paskambinti į kurorto valdybą ir sužinoti, kokios yra procedūros, kiek jos kainuoja ir kur galima išsinuomuoti kambarį. Tai džiaugiamės, kad istoriškai esame kaip turizmo informacija grįžę į savo ištakas, kur ir prasidėjo turizmo informacija Birštono kurorte. Pat šalia kurhauzo yra istorinės gydyklos. Jos yra purvo gydyklos, tai pats pastatas statytas 1924 metais, būtent purvo procedūrai, nes pirmą kartą Lietuvos kurortologijos istorijoje purvo procedūra buvo išbandyta gydymui būtent Birštono kurorte. Purvo gydyklų pastatą iki šių laikų puošia raudonojo kryžiaus simbolika, nes būtent po pirmojo pasaulinio karo Birštono kurortas buvo perduotas Lietuvos raudonojo kryžiaus draugijai.
šalia Birštono gydyklų – Vytauto parke mineralinio vandens paviljonas Birutės vila. Sveikatingumo namuose galima pakvepuoti sveikatai naudingų mineralinio vandens prisotintų orų – mankštintis, atgauti jėgas, ilsėtis. Čia taip pat, kaip matom, mineralinis vanduo teka tą sieną, fontanėlį, baseinėlis. Vėlgi žmonės kvepuoja ir ypatingai kvepavimo lygumis, jeigu serga. Aš žinau tokius atvejus, kad žmonės, kurie dirba mūsų įstaigose, žiemos metu, kada prasideda kvepavimo tokių lygos, jie per pertrauką atlieka, pakvepuoja ir keletą sensų tai padarė, tiesiog pasitaiso savo sveikatą. Paviljonas Birutės vila – nekomercinis objektas, įėjimas į jį yra nemokamas. Paviljonas yra uždaras, todėl jį lankyti galite ištisus metus. Ir čia pat šalia yra Vytauto parkas, istorinis parkas, kurio akcentas ir puošmena tai būtų paminklas Vytautui Didžiajam, Lietuvos Didžiajam kunigaikščiui. Pačio paminklo autoris yra Gediminas Jokūbonis. Ir dar vienas būtinas dalykas, ką turi padaryti atvykę Birštono svečiai, tai būtinai užlipti ant Birštono piliakalnio, kurį mes vadiname Vytauto kalnu. Vytautas Didysis su savo svita mėgdavo atvykti į Birštone stovėjusį dvarą medžioklės tikslais. O paslaptis dėl ko? O dėl to, kad Birštonas yra apjuostas Nemuno vingiu, mažąja Nemuno kilpa. Tai medžioklės metu varovai gindavo laukinius žvėrius į mažąją kilpą ir čia jau belikdavo tik tai pasimėgauti laimikį. Siūlome palikti istorinį centrą ir Nemuno krantinę, dviračiais arba pėstute keliauti iki miesto centrinio parko. 20-ojo amžiaus 7-ajame dešimtmetyje krantinė buvo įrengta siekiant apsaugoti kurortą nuo potvinių, tačiau ilgainiui ji tapo svarbiausia Birštono promenada. Dabar net 2 kilometrus vedantis pešių ir dviračių takas jungia Vytauto kalną ir Birštono centrinį parką. Prie promenados yra įrengti soleliai ir vienas tokis solelis pavadintas svajonių soleliu, kur žmonės tiesiog gali pasvajoti, prisiminti, palisėti. Šalia promenados prie Nemuno dar yra būna žiemą įrengta, sakykime, slidinėjimo trasa. Tai vėlgi žmonės gali slidinėti slidėmis ir taip sportuoti, ir kvepuoti, ir žodžiu, naudotis pas šitą paslaugą. Įveikę krantinės promenadą, pasieksite puikiai sutvarkytą ir įrengtą miesto centrinį parką, kuriame laiką leidžia jaunos šeimos su vaikais ir mėgstantis pasportuoti. Parke įrengtas 2 km ilgio takas, atkartojantis garsiasias Nemuno kilpas. Parkas tai yra 25 hektarų teritorija. Noriu pasakyti labai svarbų dalyką, kad įrengiant šitą parką nebuvo iškirstas nei vienas medis. Tai labai svarbu ir žmonės tiesiog patenkinti to, kad medžiai išliko. Yra mini golfo aikštelė, tai yra krepšinio aikštelė, stalo teniso stalai. Šalia parkų yra dar vienas unikalus statinys, kuris yra vienintelis Lietuvoje, tai yra vandens garnio bokštas Druskupis. Sienos yra iš šakelių, o tomis šakelėmis teka mineralinis vanduo. Mineralinio vandens garinimo bokštas aplink save sukuria jūrinį klimatą net 50-80 metrų spinduliu. Druskupio idėja pasiteisina. Šiandien tai labiausiai mėgstama lankytojų vieta. Atvykę į Birštono kurortą, žmonės primygtinai užduoda 2 klausimus, su kuo siejasi jiems Birštono vardas. Tai yra, kur tas Nemuno kilpos ir kur tas mineralinis vanduo. Tai labai džiaugiamės, kad yra pastatytas Birštono apžvalgos bokštas, kad jau galima ir pamatyti tas Nemuno kilpas arba vingius. O kalbant apie mineralinį vandenį, mes jiems sukūrėme maršrutą, kurį ir pavadinome mineralinio vandens maršrutu. Mineralinio vandens maršrutą sudaro 9 objektai. Kai kurie jų veikia tik šiltuoju metų laiku. Keliaudami maršrutu, miesto svečiai gali išbandyti Birštono mineralinį vandenį 3 būdais. Vienas iš jų – užsukti į biuvetes. Kiekvienoje biuvetėje yra skirtingos mineralizacijos mineralinis vanduo. Tai priklausomai nuo jūsų sveikatos būklės galima atsigerti labai suraus aukštos mineralizacijos vandens, galima žemesnės mineralizacijos vandens atsigerti arba tiesiog vandenuko, labai skanus Birštone vanduo. Antrasis būdas, kaip galima išbandyti mineralinį vandenį, tai juo kvėpuoti. Tai dėl to šiame maršrute yra 2 mineralinio vandens garinimo statiniai ir dar galima ir pasimaudyti mineraliniam vandenį. Tai Birštonas tikrai garsėja savo sanatorijomis ir spa centrais, kone visi baseinai yra
su mineraliniu vandeniu. Tai galima ir pakvėpuoti, ir atsigerti, ir įsimaudyti. Atsisveikiname ir siūlome kiekvienam Birštono svečiui atrasti savo Birštoną. O mes kitoje laidoje papasakosime, kaip patys birštoniečiai jaučiasi atgimstančiame ir vis dailėjančiame kurorte.